Labą. Noriu pasidžiaugti su jumis vienu skaniu desertu. Gerų itališkų desertų. Tai yra ledai su pipiriniu ananasu. Ananasai, daug skirtingų pipirų, vaniliniai ledai. Pradėkime. Ananasą mums reikės nuvalyti nuo visų žievių ir pasiimti jo minkštimą, supjausti kubeliais. Prieš tai, kaip aš tai darysiu, man reikia kažkokių tai elementų papuošimui, kuriuos naudosiu eigoje. Taigi, man reikia porą lapų. Aš iš karto, žiūrėkit, kaip lengvai išsiima, be preliudijų, porą lapų. Štai. Manau, kad užteks 4 lapų. Visa kita, pjausim ir valom. Ananasas yra gan rūgštus vaisius, užtat daugumai iš karto pradeda graužti rankas, naudokim pirštinę. Taigi, mums reikalinga tik tai minkštoji ananaso dalis. Variantai yra du. Galima skrupulingai pjaustyti, galima taip gan grubiai. Bet kuriuo atveju šerdį mes išpjausime. Minkštimas priklausomai nuo ananaso sunokimo irgi labai skirtingas būna, gali būti kitaip jaunamas, gali būti gelsvas, gali būti žalsvas, gali būti aromatingas, gali būti nelabai aromatingas. Šiuo atveju mes turime gan neblogą ananasą. Reikia štai. Va tokiu paprastu būdu mes savo pasiliksime minkštimą. Kietąją dalį metam lauk. Dabar, kol pjaustysim ananasą, jungiam keptuvę. Mums reikės šiek tiek sviesto ir rudo cukraus. Taip, sviestas lydosi. Pasiruošime cukrų, kol vyksta procesas, pjaustom ananasą. Gabaliukai priklausomai nuo jūsų pomėgių ir skonio. Labai smulkiai nesiūlau, nes jeigu ananasas bus pernokęs, tai gausit uogienę arba košę. Jie turi būti tokio dydžio, kad būtų patogu valgyti mažų šaukšteliu ir šakute. Šiuo atveju turim gerai įnokusį ananasą, tai problemų nebus. Kaip žinia, Lietuvoje ką turim gerai įnokusį, tai ananasą. Kaip matot, sviestas jau. Beriam rudą cukrų ir laukiam, kol šiek tiek cukrus pasileis. Kaip matote, ananaso pjaustymu užtenka poros minučių. Taip, cukrus pasileido. Dabar po truputį dėsim ananasą. Mes norime, kad jisai apsiveltų. Apsiveltų sviestu, apsiveltų cukrumi. Šitoj stadijoje, kol ananasas kaista, nusiima pirštinę. Iš tikrųjų, tai dabar mums reikia įdėti pipirus ir truputį pasūdyti. Kodėl pasūdyti? Ananas yra saldus, sviestas ir vien cukrų. Tam, kad išreikšti, paryškinti skonį, reikia truputėlį druskos. Gal pradėkime nuo pipirų, kaip minėjau. Madagaskaro pipirai, mažieji pipiriukai, jų bersim nedaug. Ir įdėsime pipirų mišinio. Ta pipirų mišinį ką naudojat? Galite iš malūno primalti, galite dėti jau primaltą. Šiuo atveju tai yra juodieji pipirai, baltieji pipirai, raudonieji pipirai, rožiniai, galbūt šiek tiek čilio. Mums reikia aitrumo. Kaip matot, ananasai apsivelia. Iš patirties žinau, kad tokį padažą geriausia yra gaminti iš vakaro, tada jisai įsistovi, įgauna skonio ir jį galima vėl antrą kartą šildyti. Štai, gerai. Dabar dėl druskos. Kaip minėjau, galima sūdyti paprastai, mes naudosim šiek tiek rūkytą druską, nes šio produkto aromatika yra gan stipri, bet to nebijokite, kadangi vis tik jinai šiek tiek nugaruos, bet sūrumas ir aitrumas liks ir taip gan
Nemažai. Štai. O dabar leisime visam šitam mūsų reikalui pasitroškinti. Ir pažiūrėsim, kas iš to gausis. Taip, mūsų cukrus pasileido. Žiūrėkite, kai gavosi graži karamelė. Kągi, dabar įdėsime dar porą slyvų vyne. Geros marinuotos slyvos vyne su kauliukais, kurios turi gerą tekstūrą, gerą skonį ir spalvai labai pagyvina. Jeigu yra labai norinčių, galima šitoje stadijoje įdėti šiek tiek čiobrelio. Čiobrelio arba kitų žolyčių. Iš esmės, pagal jūsų skonį, mėta gerai. Žvaigždė anyžiaus irgi gerai. Cinamono lazdelė galima. Taip, kągi, turime pagrindą. Ruošiam stalą mūsų patiekimui. Kaip tokį dalyką patiekti? Variantai yra du. Mes galim dėti ledus ir juos apdėti šiltais vaisiais, jie savo šilumą ištirpdo ledus ir valgome tokį variantą. Arba kaip tik dedame karštą vaisių pagalvytę, ani dedame ledus ar ledai, lietai tirpdami atvėsina vaisius ir valgom tokiu būdu. Man labiau patinka antrasis, tai mes tokiu būdu ir pateiksim. Žiūrėkite. Porą ananasų. Gabaliukų, poras slyvaičių, sutikit, kad tai nėra blogai. Pipirai turi akivaizdžiai matytis, kadangi, kaip minėjau, buvo raudonųjų pipirų, jie pabrinko ir tapo ryškus, matomi ir patikėkit manim, nemažiau pikti. Dabar, kaip minėjau, ledai, vieną burbuliuką puikių ledų, jis gali dėti. Tai, kas jums patinka, aš dėsiu vanilinių. Taip. Štai jie. Dabar šiek tiek papuošimo. Kaip minėjau, lapukų aš neišmečiau ananasų. Jais ir papuošim. Žiūrėkit, kaip galima porą lapukų. Įnešim žalumos. Ir šiek tiek nuo savęs įnešiu truputėlį šventės, truputėlį aukso. Su šiuo lengvu aukso floru ore, ką nors?